Labai vertinu dalininkų pasitikėjimą, jog jie mato mane klube, šioje pozicijoje, esu labai laimingas. Tuo pačiu žinau, kad laukia daug darbų, atsakomybių, reprezentuojant miesto komandą. Bet esu pasiruošęs visiems iššūkiams ir žinau, kad krepšininko karjera yra baigtinis jau dalykas, tai po truputį stengiuosi eiti į vadybą. Su Eimantu esame draugai nuo pat pradžios, kiek aš esu šiame klube, kiek ir Eimantas atvažiavęs. Mes pradėjome nacionalinį krepšinio lygoje ir daugybę metų kartu darbuojamės. Ir Eimantas po savivaldybės rinkimų nusprendė eiti į tarybą. Patikėjo manimi, kad galiu užimti šią poziciją, tai esu jam labai dėkingas ir žinau, kokią didelį atsakomybę, kokią jis didelį darbą padarė, kad gyvuotų šis klubas ir reprezentuotų miestą. Tai labai tikiuosi, kad su jo pagalba, perimdamas visas žinias, irgi stengsiuosi, kad klubas toliau auktų ir gyvuotų. Daugumai, manau, kils natūraliai klausimų, ar dar liksiu žaisti, ar jau perimsiu šią poziciją iš karto. Tai noriu pasakyti, kad išliksiu profesionalas, nes darbus mėgstu užbaigti, kuriuos pradėjau. Tai po pokalbius tiek su Eimantu, tiek su treneriu, su komandos kapitonu, nusprendžiau, kad noriu pabaigti žaisti, nes esu reikalingas komandai kaip žaidėjas. Ir tuo pačiu paraleliai perėmėsiu visą informaciją, dokumentus, visas žinias iš Eimanto. Juolab, kad klube yra dirbantis Žydrūnas Urbanas, kuris irgi, manau, padės susitvarkyti su esant situaciją. Tai kaip ir minėjau, šį sezoną dar užbaigsiu žaisdamas, bet tuo pačiu periminėdamas informaciją iš buvusio direktoriaus Eimanto. O vasarą versime naują lapą, kypsime į darbus, tiek pokalbį su remėjais, su treneriais, krepšininkais, dėliosime viziją. Ir laukia tikrai įdomi ir atsakinga vasara.